Makyantimandasya Agyananjala Shilakaya Chakshurmlitam Dana Tasmai Shri Gove Namaha Shri Chaitanya Manupistam Stapidam Yenamutale Swayam Upakaramayam Dadati Swavadantikam Namam Vishnubhada Kashabasa Utale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Govani Pachayine Nirvishisha Shunyavari Pasatara Satarine Vanchakopa Tubasha Kripa Sindhubhyevacha Padita Nampava Nebhyo Vaishnavebhyo Namo Namah Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Go Bhaktabinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Satisfied with this here. Okay, so welcome everybody to our session number 2. Sveiki atvykę į mūsų antrąją sesiją. Ar girdisi? May I ask you who was not here yesterday? Ar galiu paklausti, ko vakar čia nebuvo mano seminare? Yes, few people. Okay. Because actually this is pretty systematically building up. Nes tiesą sakant, tai yra vientisa sistema. Yeah, so we get the most out of this seminar if we come to all 3 sessions. Daugiausiai naudos gausite iš to seminaro, jeigu ateisite į visas 3 sesijas. But never late than never. Better late than never. Geriau vėliau negu niekada. So of course I'm happy that you are coming. Aš esu pat laiminga, kad jūs atėjote čia.
Let me just quickly refresh our memory what we were establishing yesterday. Leiskite greitai prisiminsime, ką išmokome vakar. So we were basically introducing that culture comes about by living a certain worldview. A certain worldview. Okay. Tai teigiau, kad kultūra tai yra tam tikras gyvenimo būdas, Yes. tam tikras pasaulėvaizdis. Actually, one other thing I forgot to mention. This time we put the chairs more in the back, that those who sit on the floor can sit here in the front. Tai pamiršau pasakyti, kad gal galime su kėdėm pasislinkti šiek tiek atgal, kad tie, kas nori sėdėti ant žemės, galėtų sėdėti priekyje. Because yesterday quite a few people came later and they were sitting in the back there on the floor. So come here. I'm a personalist. Prašoma, kas norite ant... I am a personalist. Aš esu personalistė, tai prašom arčiau. I like to see my audience. Man patinka matyti savo publiką. Yes, so no need to hide there in the back. Just come to the front here. Prašom visi į priekį, kas Don't ant be žemės shy. sėdite. I am not biting. Aš nesikandžioju. I am vegetarian. Aš vegetarė. Okay, and if there's more people coming late, then please you guide them to sit here Jeigu in the kažkas front. ateis vėliau, prašau, praneškite jiems, kad galite atsisėsti priekį. Okay. So, yes, yesterday we were basically establishing that materialistic culture and spiritual culture are as different as day and night. Taigi vakar kalbėjome apie tai, kad materialistinė kultūra ir dvasinė kultūra skiriasi kaip diena ir naktis. Because they're based on completely opposite worldviews. Nes jos yra paremtos visiškai skirtinga pasaulėžiūra. Yes, materialistic culture, sense gratification is the goal in life. Spiritual culture, we are trying to minimize the same thing. Materialistinė kultūroje juslių tenkinimas yra aukščiausiasis gyvenimo tikslas, o dvasinė kultūroje mes stengiamės ją priešingai minimizuoti juslių tenkinimą. Yes, and there's so many other very opposing worldviews, which we discussed yesterday. Ir yra dar įvairių tarpusavyje prieštaringų pasaulėvaizdžių, kuriuos aptarėme vakar. Yes, so once we understand that, it is to be expected that also men and women will be viewed in these two cultures very differently. Taigi, kaip ir galima tikėtis, vyras ir moteris šiose dviejose kultūrose taip pat matomi labai skirtingai. So, and yesterday we started with the hot and controversial question, are men and women equal? Taigi vakar pradėjome kontroversiškų ir tokių karštų klausimų, ar vyrai ir moterys yra lygus. And we were comparing the man's body or vehicle with driving a tractor. Ir lyginame vyro kūną su traktoriaus vairavimu. Very practical and basic and down to earth. Labai paprastas, praktiškas ir labai ant žemės tvirtai stovintis. Yes, he wants to achieve things, move mountains. Jis nori siekti tikslų ir nuversti kalnus. And be in the front. Ir būti priekyje. So, and woman's vehicle is like the sports car. O moters transporto priemonė tai yra kaip sportinis automobilis. Feminine energy, very powerful. Moteriška energija, bet labai galinga. Yes, and sports car comes with decorations and extras. Ir sportiniai automobiliai turi įvairiausių aksesuarų ir atributų. And most men like to have a sports car. Ir dauguma vyrų mėgsta turėti sportinį automobilį. And we were discussing the 3 purifying duties of the men and the 3 purifying duties of the women. Ir aptarėme po 3 apvalančias pareigas tiek vyrų, 3 vyrams, 3 moteriams. And we were discovering that men's and women's vehicle have the perfect qualities built in so that they can fulfill those purifying duties. Ir aptarėme, kad tiek ir moteris, tiek ir vyro transporto priemonės jau turi puikias savybės integruotas tam, kad galėtume Yes, for those who were not here yesterday, tobulėti.
we have a nice book about this topic. Ir tiems, kas nebuvo vakar čia, mes turime labai puikią knygą šią temą. We have it in English and we have it in Lithuanian language. Į angliškai ir taip pat lietuviškai. Yesterday in the class I didn't have it yet, but today we have it. Vakar paskaitoje vis dar neturėjau lietuviškos versijos, bet šiandien ji jau čia. So the seminar is basically just a tiny little introduction into what I'm discussing in this book. Taigi šis seminaras yra tik mažytė įžanga į tai, ką aš aptariu šioje knygoje. Yes. So now, we were discussing so many other little things, but this is just a little summary here I'm giving. Tai aptarėme daug daugiau dalykų, bet tai yra mažytė santrauka pačių svarbiausių. And I do want to move on to the first little topic. We have one little topic and then the main topic, which we will have to continue on Saturday. Taigi norėčiau pradėti jau nuo pirmosios nedidelės temos. Mes turime šią mažytę temą ir dar vieną didelę, kurią turėsime tęsti šeštadienį. Just in case I forget to announce this, on Saturday we will have the class at 4, but not here in the main tent. Kad nepamirščiau, iš karto sakau, kad šeštadienį turėsime paskaitą 4 valandą, bet ne šioje auditorijoje, o pagrindinėje. Yes, I was requested to be there. I prefer to be here, but we are humble servants, so I have to go there. Man labiau patiktų būti čia, bet kadangi esam nuolankus tarnai, tai, kur paskyrė, tai busim didelėje. I do like this room better. It's more personal and confidential. Man patinka labiau ši patalpa, nes ji daugiau tokia asmeninė ir konfidenciali. They will also announce it on Saturday morning before the Bhagavatam class. Apie tai vis dar praneš šeštadienį ryte po Bhagavatam. Yes, but just to make sure we also understand it here. Tiesiog norėjau užtvirtinti, kad visi žinotų. So, actually, now you're making it a little loud. Just keep it as it was. It was very nice. This whole misunderstanding of men and women being equal, this leads to so much disturbance, actually. Šis nedidelis nesusipratimas apie tai, kad moteris ir vyrai yra lygus, turi didžiulės neigiamas pasekmes. Yes, again, I'm discussing the whole issue in the book. Aš visą tai aptariu šioje knygoje vėlgi. But this misconception of man, woman being equal puts Krishna's system out of balance. Ir šis neteisingas supratimas apie moterų ir vyrų lygybę visą Krishnos sistemą išbalansuoja. Yes, as we were yesterday saying, the equality is there on the level of the soul. Kaip vakar aptarėme, tai lygybė yra dvasios platformoje, sielos platformoje. But it's not there on the level of the body. Bet ne kūno platformoje. And even this simple thing is often not so easy to understand for devotees. Ir šis paprastas dalykas netgi netaip lengvai suprantamas atsidavusiesiems. Very often devotees say to me, but Mataji, we are not this body. Ir taip dažnai vaktai man sako, Mataji, bet juk mes nesame šis kūnas. And my answer usually is, you're right, we are not this body, but we do have a body. Ir mano atsakymas būna, jūs teisus, mes nesame šis kūnas, bet mes turime šį kūną. Yes, we do have one. Mes vis dėlto jį turime. We understand we are not this body, but we are driving one. Mes suprantame, kad nesame šis kūnas, bet vairuojame vieną kūną. Tai... And it's not a coincidence what kind of body we are getting. Ir neatsitiktinai gauname vieną arba kitą kūną. There is a reason to it. Tam yra priežastis. So it's a sign of intelligence that we try and understand what qualities and what natures is the vehicle having which we are driving. Taigi stengti suprasti, kokias savybės turi viena ar kita transporto priemonė, kurią vairuojame, yra intelekto požymis. And how do I make the best out of a bad bargain that we have a body at all? Ir kaip išsunkti daugiausiai naudos iš tos mūsų nelaimės, kad mums tenka turėti kūną. How do I use it
to the best purpose. Kaip galiu geriausiai panaudoti jį geriausiam tikslui. It's actually very simple to understand. Iš tikrųjų tai lengva You suprasti. know? If we are driving a tractor, but we are treating it like a sports car, we will be frustrated. Jeigu vairuojame traktorių ir elgiamės su juo, lyg tai būtų sportinis automobilis, tai mums teks patirti daug And the nervų. same thing the other way around. If we drive a sports car, but we treat it like a tractor, we will also be frustrated. Ir atvirkščiai, jeigu mes vairuojame sportinį automobilį ir elgiamės su juo kaip su traktorium, taip pat patirsim daug neramumų. Are we okay? Yes? Okay. Viskas gerai. Thank you. Yes, so, all right, we are not the body, but we do have one. Taigi mes nesame kūnas, bet mes turime kūną. Yes, and we are meant to use that gift that Krishna has given us in his service for a certain purpose. Ir reikia šią dovaną, kurią Krišna mums davė, naudoti tam tikram tikslui, tarnystėj. And if we do that within Krishna consciousness, we actually become purified. Ir jeigu darome tai Krišnos sąmonės rėmose, tai mes apsivalome. This is an interesting point. Tai yra įdomus teiginys. That in materialistic culture, we ask the question, who is doing things better? Įdomu tai, kad materialistinė kultūroje mes dažnai klausėme, kas daro dalykus geriau. Yes, whoever is doing something best, he should or she should do it. Kas bedarytų kažką geriausiai, jis arba ji tai privalo ir daryti. But in spiritual culture, which is Krishna's system, there is a different criteria. Bet Krišnos sistemoje, dvasinėje kultūroje kriterijai skiriasi. There the question is, whose purifying duty is it? Ten klausėme, kieno apvalanti pareiga tai yra. Right? You get my point? Ar suprantate? Yes? Yes. This makes a whole big difference. Tai yra didžiulis skirtumas. Yes, there the question is, who is meant to play that role? Ten klausimas yra, kas privalo vaidinti šį vaidmenį. Not who can do it better. Ne kas gali tai geriau padaryti. Yes, and Krishna even says in Bhagavad Gita, better to do your own purifying duty imperfectly rather than somebody else's duty perfectly. Ir Krišna Bhagavad Gitoje teigia, kad geriau savo pareigas atlikti netobulai, negu kažkieno kito pareigas daryti, kad ir tobulai. Yes, because even though we might do a certain activity perfectly, nes netgi jeigu kažkokią veiklą darome tobulai, but if it is not our purifying duty, bet jeigu tai nėra mūsų apvalanti pareiga, it will put everything out of natural balance. tai viską išbalansuos. Yes. I mean, that's a whole different approach. Tai visiškai skirtinga prieiga. Yes, yes. Again, you will find more interesting points in the book. Vėlgi, šioje knygoje rasite daugiau pastebėjimų šią temą. Yes. So now, our little topic for the part 1 here is the discussion of the meaning of hierarchy. Ir šis mūsų mažoji tema šios dienos yra hierarchijos prasmės aptarimas. Yes. So usually when I have more time, I ask people, what comes to your mind when you hear the word hierarchy? Paprastai, kai turime daugiau laiko, aš klausiu žmonių, kas pirmiausia ateina jums į galvą, kai girdite žodį hierarchija. And we get very interesting answers. Ir gaunu labai įdomių atsakymų. Very opposing Prieštaraujančių vieni kitiems. So the positive answers are yes, order, protection, responsibility. Taigi teigiami atsakymai būna tvarka, potencialas, atsakomybė. Protection. Protection? Yes. Atsiprašau, apsauga. We get harmony, balance, harmonija, balansas, stability. stabilumas. All these kind of thoughts come when we hear the word hierarchy. Visos šios mintis mus aplanko, kai girdime žodį hierarchija.
But then there's also very negative points. Bet taip pat yra ir neigiamų aspektų. There's abuse, exploitation, Tai yra naudojimasis, eksploatacija, suppression, priespauda, violence, žiaurumas, smurtas, misuse of power and control. piknaudžiavimas valdžia. So there's so many negative things as well. Tai yra daug neigiamų aspektų taip pat. So now the interesting thing is, in Greek language, actually the word hierarchy comes from Greek language. Žodis hierarchija ateina iš graikų kalbos. And it means divine order. Ir tai reiškia dieviškoji tvarka. So actually it is Krishna's order, Tai vis dėlto tai yra Krišnos tvarka, which he has given us in order to give stability and harmony. kurią jis mums davė tam, kad palaikytumėm stabilumą ir tvarką ir harmoniją. Yes, actually the Krishna's divine order is meant for protection. Krišnos dieviškoji tvarka skirta mums apsaugoti. Yes, there the higher are meant to protect the lower. Kad aukštesnėji hierarchijoje privalo apsaugoti žemesniuosius. We can think of the different varnas. Galime galvoti apie skirtingas varnas. That the brahmanas are meant to protect the kshatriyas and they are meant to protect the vaishyas and they are meant to protect the sudras. Kad brahmanai turi apsaugoti vaišijus, o šie turi apsaugoti, brahmanai turi apsaugoti kshatriyus, kshatriyai vaišijus ir vaišijai šudras. Yes, so in Krishna's system, higher and lower simply indicates who protects whom. Taigi Krišno sistemoje žemesnis ir aukštesnis tiesiog nurodo, kas ką saugo. It shows how the flow of protection goes. Tai tiesiog rodo apsaugos kryptį. Like water is flowing from higher to lower, Kaip vanduo teka iš viršaus į apačią, so also protection is flowing from higher to lower. tai ir apsauga taip pat iš viršaus teka žemyn. We can only protect somebody who is subordinate. Mes galime apsaugoti tik tą, kuris yra mums pavaldus. Otherwise we cannot protect. Kitu atveju negalime to padaryti. So one has to be higher in order to protect. Taigi kažkas turi būti aukščiau tam, kad galėtų apsaugoti. So that's why also man is meant to protect woman. Taigi vyrai privalo apsaugoti moteris. It's interestingly that this is why woman's birth is considered to be a lower birth. Tai dėl to gimimas moters kūne yra laikomas žemesnės klasės gimimo. Right? We have heard this from Bhagavad Gita, woman's birth is lower birth. Nes Right? girdėjome tai Bhagavad Gitoje, tiesa. So it is because she is meant to be protected. Taip yra dėl to, kad ji privalo būti apsaugota. In Krishna's system, lower does not mean not valuable. Krišno sistemoje žemesnis nereiškia nevertingas. It simply means she is meant to be protected. Tai tiesiog viso labo reiškia, kad ji turi būti apsaugota. Yes. So now, who is on the very top of the hierarchy? Taigi, kas yra pačioje hierarchijos viršūnėlėje? Who is on the top? Kas? Krishna. Krishna. Yes. So, everybody below Krishna sees him or herself as servant of Krishna. Taigi, bet kas yra žemiau už Krišną, mato save kaip Krišnos tarną. Protecting those who are lower. Apsaugodamas tuos, kurie yra žemiau. So now what happens if we remove Krishna from the top of the hierarchy? Kas atsitiktų, jei Krišną išimtumėm iš hierarchijos What happens? viršūnės? Anarchy, Kali Yuga. Anarchija, Kali Yuga. Any other suggestions? Ar yra daugiau pasiūlymų? What happens? What happens? Concrete. Konkrečiai kas atsitiktų?
no protection. nebūtų Yes. apsaugos. So what happens instead of protection? Tai kas būtų vietoje apsaugos? Exploitation. Išnaudojimas. Yes. Because when Krishna is removed from the top of the hierarchy, everybody is competing. Everybody wants to take Krishna's position. Kai Krišna yra išimamas iš hierarchijos, visi ima varžytis, nes visi nori užimti Krišnos padėtį. Everybody wants to be on the top Visi nori būti viršuje and pushes other people down. ir nustumti kitus žmonės žemyn. Right? So then Krishna's divine system for protection turns into a system for exploitation and abuse. Tokiu atveju Krišnos tobula sistema, dieviška sistema sukurta apsaugai, pavirsta į eksploatacijos ir išnaudojimo sistemą. So whenever people lose their God consciousness, then this divine system turns into a system of exploitation. Taigi, kai žmonės praranda savo Dievo sąmonę, tai dieviška sistema virsta išnaudojimo sistema. And therefore, it is now that the Brahmanas are exploiting the Kshatras and they are exploiting the Vaishyas and they are exploiting the Ir Sudras. dėl to dabar brahmanai išnaudoja kšatrius, kšatrai išnaudoja vaišius ir šie savo ruoštų išnaudoja šudras. And this is how, the Varnashram system turned into a caste system. Ir taip varnašramo sistema pavirto kastų sistema. Yes. And we have the men exploiting and abusing the women. Ir mes matome, kad vyrai išnaudoja ir eksploatuoja moteris. Yes. So now my question to you, what is the solution to this Ir problem? mano klausimas jums, tai kokia išeitis iš šios problemos? To put Krishna back on the top of the hierarchy. Exactly. Grąžinti Krišną į savo vietą hierarchijos viršuje. That's the solution. Tai yra sprendimas. Yes. The solution is not equality. Sprendimas nėra lygybė. The solution is not independence. Tai nėra nepriklausomybė. No, it's Krishna's divine system. Tai ne, tai sprendimas yra Krišnos dieviškoji sistema. Yes, yes. This is actually where the whole world goes wrong. Taigi tai yra ta vieta, kur visas pasaulis klysta. Yes, everybody thinks because women have been and are being abused and exploited, therefore the solution is equality and women's independence. Visi galvoja, kad kadangi moteris praeitie buvo išnaudojamos ir tebėra išnaudojamos, tai tikrasis sprendimas yra vyrų ir moterų lygybė. This is how this whole women's liberation movement came about. Tai yra tai, kaip atsirado šis moterų išsivadavimo judėjimas. And interestingly, even the idea of communism came about like that. Ir įdomu tai, kad netgi komunizmo idėja atsirado iš to paties. Yes, we've experienced it in this part of the world not too long ago. Mes tai patyrėme šioje pasaulio pusėje. Because the Brahmanas were exploiting the Kshatriyas and the Vaishyas and the Sudras, so therefore the idea of equality came up. We are all equal, no difference. Kadangi brahmanai išnaudojo kšatrijus, vaišius ir šudras, taip atsirado lygybės idėja, mes visi lygus, nėra jokio skirtumo tarp mūsų. Yes, but as we have experienced, it doesn't work. Bet kaip ir jau pastebėjome, tai neveikia. It's against Krishna's system, that idea. Tai prieštarauja Krišnos sistemai. In any human society, there will always be the intellectual class, the administrative and protective class, the trading, the merchandise class, and the Sudra class, the simple working class. It will always be there in any human society. Bet kada ir bet kur pasaulyje žmonių visuomenė visuomet bus dvasininkų klasė, valdančioji, administruojančioji klasė, verslininkai ir darbininkai. Bet kur pasaulyje. It's so because it's connected with the three modes of material nature. Taip yra todėl, kad tai yra susijęs su trijomis materialios gamtos gunomis. Yes, the three modes of material nature affect the human being and therefore they have
Brahminical qualities or Vaishya qualities, Kshatriya qualities, Sudra qualities. We Sure. cannot avoid. Šios trys gunos veikia žmogaus prigimtį ir todėl žmonės turi daugiau brahmaniškų savybių arba vaišijų savybių ir mes negalime to išvengti. Yes. So this is a very simple fact of life. Tiesiog tai yra paprastas gyvenimo Yes. faktas. And one interesting thing is, in this kind of exploitative system, their higher and lower have a very different meaning. Ir įdomu, kad išnaudojimo sistemoje žemesnis ir aukštesnis reiškia visiškai ką kitą. Higher means more fun. Fun? Yes, more fun. Aukščiau reiškia daugiau džiaugsmo, tenkinimosi, Yes, more sense gratification, daugiau juslių tenkinimo, more recognition. pripažinimo. Everybody wants to be high. Visi nori būti aukščiau. Nobody wants to be low. Niekas nenori būti žemai. Yes, low means you're downtrodden and people trample on you. Būti žemiau reiškia, kad esi visiškai apačioje ir žmonės mindo tave. That's the meaning in when hierarchy turns into a system for exploitation. Taip atsitinka, kai hierarchija pavirsta išnaudojimo sistema. But in Krishna system, hierarchy being a system for protection, higher and lower has a different meaning. Bet Krišnos sistemoje, kuomet hierarchija reiškia apsaugą, žemiau ir aukščiau, turi kitokią reikšmę. Yes. So we are so conditioned by this materialistic understanding. Mes esame taip apriboti šio materialistinio supratimo. I mean, if we would say to a devotee, "Oh, Prabhu, you have Sudra qualities." Jeigu mes pasakytumėm, kuriam Prabhu, jūs turite šudros savybių, People would get offended. tai žmonės įsižeistų. Everybody wants to be a brahmana Visi nori būti brahmanais. because everybody thinks, "Oh, then I'm high. This means more fun, more recognition, more sense Nes gratification." visi galvoja, o tai aš brahmanas, tai aš aukščiau esu laiptelėje, tai čia reiškia visi mane pripažins, daugiau juslių tenkinimo ir panašiai. Yes. But actually, Krishna doesn't see things in those terms. Bet tiesą sakant, Krišna mato viską visiškai kitaip. Yes, for Krishna, there's no difference higher or lower. Krišnai nėra skirtumo aukščiau ar žemiau. Yes, no judgment. Nėra teisimo, vertinimo. For Krishna, every living entity is equal. Krišnai kiekviena gyvoji būtybė yra lygi. Yes, and we all know the story of the Brahmana and the cobbler, right? Mes visi žinome Brahmano ir koplę. Shoe fixer. Ir Batsijo, Brahmano ir Batsijo istorija. Yes, yes. So we don't have time to tell it, but the Brahmana, many more lifetimes until he goes back to Godhead. Neturime laiko detaliai aptarti, bet Brahmana turėjo požiūrį, kad, už daugelio gyvenimų jis grįž pas Dievą. But the simple cobbler, that's a Sudra work. After this lifetime, he will go back to Godhead. Bet tas batsiuvys, kuris tai yra šudros darbas, iš esmės jisai sakė, po šio gyvenimo aš grįšiu pas Dievą. Yes, so very nice story illustrating that for Krishna, Brahmana or Sudra, no, he looks at the devotion. Taigi, tai graži istorija atskleidžianti, kad Krišnai nesvarbu, ar tai Brahmanas ant šudra, jis tiesiog žiūri, koks yra atsidavimas. But we are so conditioned by this materialistic view. Bet mes taip sąlygoti šio materialistinio požiūrio. And that's why we women often get so offended and when you hear, woman's body is a lower birth. Ir dėl to moteris taip įsižeidžia, netgi pas mus, kad tai moters gimimas yra žemesnės klasės gimimas. Yes, but now, as we said, it's a lower birth because she's meant to be protected. Bet mes dabar žinome, kad tai yra žemesnis gimimas dėl to, kad ji turi būti apsaugota. Yes, so that's the whole thing with hierarchy. It is Krishna's divine order which very easily can turn into a system for exploitation and abuse. Taigi hierarchija tai yra Krišnos dieviškoji tvarka, kuri labai lengvai gali pavirsti išnaudojimo sistemą. Yes. Yes.
Let me just see if there is just maybe one question about this topic before we go to the actual main topic. Galėčiau atsakyti į vieną klausimą iš šios temos prieš tai, kai pradėsime didžiąją temą. Ar Okay, yra? Prabhu, one question. What to do if the tractor has converted into the sports car and the sports car has converted into the tractor, and how to protect the sports car if she's attacking you? Like a tractor. It's all in there. Actually, I am not even selling this book. The local devotees are selling that. And they are asking for €7. But English version is donation. Whatever, the English one I'm producing and selling, and I'm giving for donation because I want that everybody gets this knowledge. Aš noriu, kad visi gautų šias žinias, todėl angliška versija knygos yra už paaukojimą, o lietuviška yra €7 dėl to, kad ją leidžia kiti But I atsidavusiai. can tell you that much, that it has saved a lot of marriages. Galiu pasakyti, kad ši knyga išsaugojo daug santuokų. So I think it's €7 worth. Manau, kad €7 verta. It is cheaper than a divorce. Tai pigiau negu skyrybos kainuoja. Yes, because that's the whole point. Success of a marriage is in a woman's hands. Nes santuokos sėkmė priklauso nuo moters. Yes. That's why woman's energy is so powerful. Nes moters energija yra labai galinga. Yes, as I was mentioning yesterday, a woman has the power to bring out the very best of a man. Nes moteris turi galę išryškinti pačias geriausias vyro savybės. If she uses her power in the right way. Jeigu ji naudoja savo galę tinkamai. And if she doesn't use her power in the right way, she can completely block and ruin a man's life. Bet jeigu ji naudoja savo galę neteisingai, ji gali visiškai užblokuoti ir net sugadinti vyro gyvenimą. And that topic we want to start now. Ir norime pradėti šią temą. Yes, it is a big topic and we probably will not be able to conclude it, but we can conclude it on Saturday. Tai yra didelė tema, kurios mes nespėsime šiandien užbaigti, bet galėsime pabaigti šeštadienį. So, the question is, who is leading, the men or the women? Taigi klausimas yra, kas lyderiauja, vyras ar moteris? So what's your spontaneous answer? Tai koks jūsų spontaniškas atsakymas? No, what's your spontaneous answer? Who is leading? Koks yra jūsų? The man? Vyras? Any other opinion? Ar dar kokių kitokių nuomonių? Vyras išoriškai vadovauja išorėje, o moteris viduje namuose. You nearly got it right. Beveik teisingai. But not quite. Bet ne visiškai. The men are leading in their ways and the women are leading in their ways. Vyrai vadovauja savais būdais, o moteris savais. Yes, we will discover today and on Saturday. Atskleisime šią temą šiandien ir šeštadienį. So let us quickly remember a little bit of philosophy. Taigi prisiminkime greitai filosofiją. So on the transcendental platform, actually Krishna is in one sense the only male. Taigi transcendentinėje platformoje tam tikrą prasme Krishna yra vienintelis vyras. Yes, you have heard this before. Ar girdėjote tai seniau? And all living entities are prakriti, they are meant to be enjoyed by Krishna, the only male. Ir visos kitos gyvosios būtybės, jos yra prakriti, jos yra Krishnos tenkinimosi objektai. Yes. And as we know, Krishna's pleasure potency manifests in Srimati Radharani. Ir kaip žinome, Krishnos malonumo potencija pasireiškia per Srimati Radharani. She is most expert in serving and pleasing Krishna.
Ji pati geriausia ekspertė, kaip geriausiai tarnauti ir pamaloninti Krišną. She is willing to sacrifice her very life for Krishna's pleasure. Ji netgi pasirengusi paaukoti savo gyvenimą Krišnos malonumui. Completely selfless. Visiškai nesavanaudiška. And through her devotion, she controls the supreme controller. Ir tam tikrų būdų jį kontroliuoja, viską kontroliuojanti. Right? Ar taip? That's the power of pure love. Tai yra tyros meilės galia. Yes. She can control him who controls everything. Ji kontroliuoja tą, kuris kontroliuoja viską. So now the man-woman relationship in the material world is like a perverted reflection of this principle. Ir vyrų ir moterų santykiai materialiame pasaulyje tai kaip iškreiptas šio principo vaizdinys. That as we discussed yesterday, man is meant to take charge and lead. Kaip kalbėjome vakar, vyras privalo imtis iniciatyvos ir atsakomybės ir vadovauti. And woman is meant to be the power of inspiration to man. O moteris privalo būti įkvėpimo jėga vyrui. Not only in married life, it is in all relationships with the other gender. Ne tik tai santuokinėme gyvenime, tai yra bet kokio tipo santykiuose tarp skirtingų lyčių. In management or at work with even non-devotee men. Ar tai vadyboje, ar darbe su netgi neatsidavusiais It's a vyrais. universal principle in all dealings with the other gender. Tai yra vis universalus principas, bet kokio tipo santykiuose su priešinga lytim. That we women are meant to be the power of inspiration. Kad moteris privalome būti įkvepianti galia. And the auspicious source of energy to man. That's how Prabhupada says it in the Bhagavatam. Ir kaip Prabhupada sako Bhagavatam, palankus galios šaltinis. So the more expert a woman becomes in being the auspicious source of energy and the power of inspiration to man, the more she indirectly controls him also, actually. Tai kuo moteris geriau įvaldo šį meną būti įkvepiančią jėgą vyrams ir atnešti palankumą, tai tuo jį geriau jį kontroliuoja vyrą. Yes, just like Srimati Radharani is controlling Krishna. Tai kaip Srimati Radharani kontroliuoja Krišną. Not by telling him what to do and what not to do. Ji nesako jam, ką daryti ir ko nedaryti. And demanding. Ir nereikalauja. But through her service. Bet per savo tarnystę. Yes. So this knowledge is completely lost and forgotten in the modern days. Šiuolaikinėme pasaulyje šios žinios yra visiškai pamirštos. Yes, that actually if a woman serves in submission, her husband will give her anything she wants and needs. Iki tiek, kad net jeigu moteris tarnauja, nuolankiai tarnauja, vyras jai neduos tai, ko ji nori. Yes. That's why sometimes in Grihastha seminars we hear this good advice. Taigi dėl to Grihastos seminaruose dažnai girdime šį gerą patarimą. That for the first 10 years the wife should say, yes, Prabhu, yes, Pati, yes, Prabhu. Nes pirmus 10 metų moteris turėtų sakyti taip, Prabhu, taip, Pati. Pati. Pati means husband. Brangusis vyre. So, and if she does that for the rest of their life, he will say, yes, my dear wife, yes, my dear Devi. Jeigu ji tai darys pirmosius 10 metų, tai visą likusį gyvenimą vyras paskui sakys taip, mano žmona, mieloji. But it might take 10 years or maybe even 20 years, depending on how quickly the wife learns that tactic. Bet gali užimti 10, o gal ir 20 metų, priklausomai nuo to, kaip greit žmona išmoks šią taktiką. Yes, yes. Depending on how expert we are. Yeah? Priklausomai nuo to, kiek ekspertai mes esame. In one purport, Prabhupada also says, actually a woman is supposed to be the energy of the man. Prabhupada viename komentare sako, kad moteris turi būti vyro energija.
And he says, historically, in the background of every great man, there is either a mother or a wife. Ir jis sako, kad istoriškai už kiekvieno didžio vyro stovi arba motina, arba žmona. So Prabhupada says, in the background. Prabhupada sako, na, antrame plane. There is a reason why Prabhupada says in the background. Ir yra su priežastis, dėl ko Prabhupada sako antrame plane. He's not saying next to her, Jis nesako šalia and jo. he's not saying 10 steps ahead of each man as a woman, Ir jis nesako, kad 10 žingsnių priekyje yra moteris. but he says in the background. Jis sako antrame plane. So why is Prabhupada saying in the background? Kodėl Prabhupada sako, kad antrame plane? Let me see if anybody can get the idea. Ar galėtų kas Why nors? is Prabhupada saying in the background? Kodėl Prabhupada sako, kad antrame plane? Galite paaiškinti kas nors. There's one very simple and clear reason. Yra labai paprasta ir aiški priežastis. Who can understand? Kas gali suprasti? Dėl to gal, kad moteris yra daugiau emocinga. Also, but considering to what role she is meant to play. Bet labiau atsižvelgime į tai, kokį aspektą, kokią vaidmenį turėtų vaidinti. I mean, now, Kaip pilkasis kardinolas. any suggestion? Why is woman in the background? She has to be in the background. So that a man can feel like the boss who, thought himself Yeah, everything. we are getting there, almost. Panašu beveik. No, it's like this. Woman has to be in the background, only then she can be the power of inspiration to a man. Moteris turi būti antrame plane ir tik taip ji gali būti įkvėpimo galia vyrui. Only then. Tik tada. You can visualize it. You know, a woman has to be in a subordinate position, and only then she can be the power of inspiration to him. Moteris turi būti pavaldumo padėtyje ir tik tokiu atveju ji gali tapti įkvėpimo vyrui. It's like we can imagine the analogy of a rocket. A rocket. Shooting to Tik the tai sky. galime pamatyti atitikmenį raketoje. So a rocket has the fire underneath. Raketa turi ugnies apačioje savo. And that fire underneath will make the rocket fly into the sky. Ir ta ugnis padės raketai iššauti į dangų. If the fire is next to the rocket or 10 steps ahead of the rocket, it will not do anything. Jeigu ta ugnis bus šalia raketos arba 10 žingsnių į priekį nuo tos raketos, tai niekur neiššaus. Right? Very nice little analogy to understand. Tokia analogija, kad galėtumėte geriau suprasti. Yeah, so woman's powerful energy has to be underneath. It has to come from a subordinate position in order to make the husband successful or any man. Taigi moteris tokiu būdu turi būti pavaldumo pozicijoje, kad galėtų vyrui padėti. Yes, Šauti į priekį. husband or any man wants to be the hero for the woman. Kiekvienas vyras nori būti herojumi moteriai. So the woman has to give her energy and to allow him to be the hero. Tai moteris turi naudoti savo energiją, kad galėtų leisti jam būti herojumi. Yes, rather than using her energy for herself to be the hero. O ne tam, kad pati būtų herojė. You understand what I'm saying? Ar suprantate? Interestingly, this is even mentioned in the Bible. Įdomu, bet tai netgi paminėta Biblijoje. Yes. It's there in the Bible. Somebody sent me all these quotes from the Bible. Kai kas man atsiuntė citatas iš Biblijos. And I was surprised. Ir aš It's all in the nustebau. Bible. You know? Tai yra netgi Biblijoje. Yes, but there's not much philosophy there, so therefore people actually cannot really understand it.
Bet ten nėra daug filosofijos ir paaiškinimų, todėl žmonės negali But suprasti. it says in the Bible that the wife should not try and be the hero, but rather make the husband the hero. It's in the Bible. Bet Biblijoje sakoma, kad žmona neturėtų stengtis būti heroje, o turėtų investuoti savo jėgas, kad vyras taptų herojum. Actually, we can find the same understandings in any God-conscious culture. Galime rasti panašias analogijas bet kurioje Dievo sąmoningoje kultūroje. Yes. So now we can already understand this whole equality of man and woman will make it impossible that the man can protect a woman. Ir dabar galime suprasti, kad lygybė padarys tą vyro apsaugą teikiamą moteriai neįmanomą misiją. In fact, a woman will not want to be protected by a man. She thinks she's equal. Jeigu moteris galvoja, kad ji lygi, tai ji nenorės būti apsaugota vyro. Actually, a materialistic woman gets completely angry and agitated when she hears that she should be protected by a man. Materialistinės kultūros moteris iškart supyksta ir įsižeidžia, jeigu išgirsta, kad jos turėtų būti apsaugotos vyrų. I once had that experience in Germany. Vieną kartą tai pasakiau Vokietijoje. My mother had invited some friends and I was showing them some slides of Mayapur. Mano mama pasikvietė kelis draugus ir aš jiems rodžiau skaidrės iš Majapūro. And then at the end, I don't even know why I said it, but I just said out of the blue, I said, actually we women should be protected by a man. Ir net pati nesupratau, kaip tai pasakiau, bet tiesiog, netyčia pasakiau, kad moteris turėtumėm būti apsaugotos vyrų. And you wouldn't believe, people got so angry and agitated. Ir jūs nepasitikėsite, bet žmonės visiškai pasijuto. Oh, it was shocking. Tai buvo visiškas šokas Yes, jiems. the women said, what? We protected by whom? What for? Moteris Why? pradėjo rėkti, ką mes dabar apsaugotos, kam, kas mus turi saugoti ir dėl ko. I was attacked from all sides. Mane užpuolė iš visų pusių. People were so agitated, they got up and left. They went home. Žmonės taip susinervino, kad jie tiesiog, kad kai kurie atsistojo ir išėjo namo. I bitterly regretted that I made this comment. You know? Aš giliai gailiuosi, kad aš pakomentavau šio Yes. klausimu. But that's how day and night these two cultures and understandings are. Bet tai matome, kaip šios dvi kultūros skiriasi kaip diena ir naktis. For a materialistic woman, this would be the greatest offense. Materialistiniai moteriai tai Yes. čia yra didžiausias įžeidimas. Yes, yes. So anyway, man cannot protect woman, but also because of this equality, woman will not agree to be the power of inspiration to the man. Taigi vyrai nebegali apsaugoti moterų, bet dėl tos lygybės sampratos moteris nesutiks būti įkvėpimu vyrai. Yes, and instead of being the power of inspiration, she will compete with the man. Ir vietoj to, kad būtų įkvepiančioji galia, ji varžysi su vyrais. And that puts the whole human society out of balance. Ir tai visiškai išbalansuoja žmonių visuomenę. Yes, we will talk about that more on Saturday. Daugiau pakalbėsime apie tai šeštadienį. But now I want to read you a very nice purport from the Bhagavatam. Noriu paskaityti jums komentarą, labai gražų komentarą iš Bhagavatam, Where Prabhupada mentions a lot of important points. kur Prabhupada mini labai svarbių dalykų. So this is 5th canto, chapter 1, verse 29, 5:1-29. 5 giesmės, 1 skyriaus 29 posmas. This is the story of King Priyavrata with his wife Bahismati. Tai yra karaliaus Priyaratos istorija apie jo Bahismati. King Priyavrata and Bahismati. Bahismati jo žmona. Yes? Good. Maybe. So, please listen carefully. Klausykite atidžiai. The verse is, he greatly loved his wife Bahismati. Jis labai mylėjo savo žmoną Bahismati. And, Bahismati. Ačiū.
And with the increase of days, the exchange of love also increased. Ir kuo labiau bėgo dienos, tuo labiau ir daugėjo jų meilės apsikeitimų. Yes. By her feminine behavior, as she dressed herself and walked, Dėl savo moteriško elgesio, kaip būdo, kaip ji rengėsi ir vaikščiojo, how she got up, smiled, laughed, kaip ji juokdavosi ir šypsodavosi, how she glanced about. kaip ji žvelgia aplink save. Queen Vaishnava increased his energy. Vaishnava padidino savo galę. Thus, although he was a great soul, he appeared lost in the feminine conduct of his wife. Tai netgi būdamas didžia siela, karalius pasimetė savo žmonos moteriškame. He behaved with her just like an ordinary man, Jis elgėsi su ja tiesiog kaip paprastas vyras, but actually he was a great soul. bet jis buvo didi siela. So that's the verse. So now let us hear how Prabhupada unpacks this verse. Huh? This was the verse. And now don't worry, it's easy. We do sentence by sentence. I only take 2 paragraphs from the whole purport. So now let us hear how Prabhupada unpacks this verse. Taigi dabar pasiklausykime, kaip Prabhupada komentuoja šį posmą. To maintain such life of strict vigilance, one needs encouragement from his wife. Tam, kad palaikyti vigilance, force. Tam, kad galėtų palaikyti jėgą savo gyvenime, vyras turi turėti savo žmonos paramą. Yes. In the Varnashram system, certain classes, such as the Brahmanas and Sannyasis, do not need encouragement from the opposite sex. Tam Varnashramo sistemoje tam tikros grupės kaip Brahmanai ir Sanyasiai, jiems nereikia palaikymo iš moteriškosios pusės. So that's already a very interesting point. Tai yra labai įdomus faktas. Actually, what is Prabhupada saying here? Ką Prabhupada nori tuo pasakyti? He's actually saying Brahmanas and Sannyasis, they don't need that power of the feminine energy, but actually all other men do. Jis sako, kad Brahmanai ir Sanyasiai nereikia jiems moteriško to palaikymo, bet visiems kitiems vyrams reikia. Right? Only very Brahminical men don't need that power of inspiration through a woman. Tik labai brahmaniški vyrai nereikalauja to palaikymo iš moterų. But all other men do. Bet visiems kitiems jis būtinas. So for a man to be married or not married is not just a question whether he can be celibate or not. Taigi vyrui, kuris, apsisprendžiant, ar jis ves ar neves, tai nėra vien celibato klausimas, ar jis gali laikytis celibato ar ne. There's also a more subtle aspect to Tai it. yra dar subtilesnių aspektų. Yes, whether he needs that feminine energy to be inspired. That's the question. Klausimas, ar jam reikia moteriškos energijos, kad jį įkvėptų. And as Prabhupada is explaining, only very Brahminical men don't need that. Ir Prabhupada sako, kad tik labai brahmaniški vyrai to nereikalauja. That's why actually only very Brahminical men should take sannyas. Ir dėl to tik labai brahmaniški vyrai gali priimti sanyasio įžadus. So again, this is perfectly Krishna's arrangement. Bet tai yra nuostabiai Krišnos suorganizuota situacija. Arrangement. Potvarkis. Yes, just to make sure we women get the protection we are meant to get.
Tai tiesiog, kad moteris turi tą jėgą, kurios reikia vyrams. Yes. So it means the men actually also need that feminine energy. Tiesiog vyrams reikia moteriškos energijos. Otherwise, why would they accept the headache of protecting a woman? Ir kitu atveju, kam jie priimtų tą galvos skausmą tuokti su moterimi. Yes, so it's perfectly Krishna's arrangement. So men and women perfectly complement each other. Tai yra Krišnos tobulas potvarkis, kad vyras ir moteris papildo vienas kitą Yes, tobulai. not only we women need to be protected, but also the men need that feminine energy to be inspired. Tai moteris turi būti apsaugotas, bet taip pat vyrams reikia moteriškos energijos, kad galėtų įsikvėpti. Yes, I mean, I personally feel this is not clearly understood in ISKCON. Yeah? Aš jaučiu, kad tai nepakankamai suprasta ISKCONe. Yes. Yes, sometimes when some brahmacharis hear these things, they realize, maybe I need the powerful feminine energy to be inspired. Kai brahmachariai išgirsta šios dalykus, jie pradeda galvoti, tai gal tikrai man reikia moteriškos energijos, kad mane įkvėptų. Yes, and I mean, I am now with the third Diksha Guru, you know? Ir aš dabar turiu trečią Dikšą guru. Yes, so as we know, quite a few sannyasis have not been able to maintain their position. Čia taip yra dėl to, kad kai kurie sanyasiai nesugebėjo išlaikyti savo įžadų. So here we find the answer. Ir čia randame atsakymą. Because they were actually not that brahminical and they needed that feminine energy to be inspired. Nes jie nebuvo tokie brahmaniški ir jiems vis dėlto reikėjo moteriškos energijos, kad galėtų būti įkvėpti. Yes. Actually, only very brahminical men should take sannyas. Taigi tik labai brahmaniški vyrai gali priimti sanyasio įžadus. They are the only personalities who don't need that power of inspiration from the women. Jie tai yra tos vienintelės asmenybės, kuriems nereikia nebūtinas įkvėpimas iš moterų. And sometimes we can observe that, for example, if a brahmachari is not properly situated, he tries to steal a few drops of that feminine energy. Tai ir kartais galime matyti, kad jeigu brahmacharis nėra visiškai įsitvirtinę savo padėtyje, tai jis tengiasi slapta nugvelbti tuos kelis lašelius moters energijos. Yes, you can understand what I mean? Ar suprantate, apie ką aš? Yes, I've seen it so many times. Tiek daug kartų tai mačiau. That a man is very attentive to the women and likes to preach to them and take care of them and be the hero for them. Ir kad brahmacharis tai yra toks labai dėmesingas moterims ir labai mėgsta pamokslauti moterims ir ten gražiai su jom elgiasi. And what's going on? He's stealing a few drops of that feminine energy. Iš tikrųjų jis tiesiog vagia paslapčia tas lašelius moteriškos energijos. Yes, and of course we women, we are pretty perceptive. We can feel this. Na, mes moteris pakankamai esame jautrios tokiem dalykam ir galime suprasti. And actually we get attached. Na ir mes prisirašame. And we think, God, this Prabhu is caring for me so nicely, maybe he wants to marry me. Ir mes galvojame, šis Prabhu taip čia mumis rūpinasi, gal jis nori su manim susituokti. So and then the woman goes to the temple president, oh, my dear temple president, such and such brahmachari is so nice to me. Maybe can you ask him if he wants to marry me? Ir tada moteris eina pas šventyklos prezidentą ir klausia, na tai šis brahmacharis, jis taip manimi domisi, gal jūs galite paklausti, ar jis kartais nenorėtų manęs vesti. So and then the president goes to this brahmachari Prabhu and says, oh, such and such Mataji, she likes you, maybe you want to marry her. Ir tada prezidentas eina pas brahmacharį, sako, Prabhu, tokia ir tokia Mataji, jūs mėgsta labai, tai gal jūs norėtumėte vesti. We can be lucky if she goes to the temple president at all, you know? Na, tai yra iš vis sėkmė, kad ji iš viso, jeigu iš vis nueina pas prezidentą pasiklausti. Maybe she just approaches the brahmachari directly. Gal tiesiog pas brahmacharį tiesiai. Which of course he shouldn't. Ko šiaip neturėtų būti. So then, all right, the temple president goes to Brahmachari Prabhu and asks him.
Na tai prezidentas nueina pas brahmacharį ir pasiklausė jo. And then the brahmachari says, what? Me? Getting married? Forget it. I'm a brahmachari. Ir brahmacharis sako, ką aš dabar tuoksiuos, aš juk brahmacharis. I'm just preaching to her. Aš tik pamokslauju jai. That's all I'm doing. Bet tai viskas. But no, there's something else going on. Ten kažko dar yra. He is stealing a few drops of feminine energy. Jis tiesiog vagia iš jos moteriškos energijos lašelius. I was once giving this course in Bangladesh. Aš kartą skaičiau šią paskaitą Bangladeše. Bangladesh, we have hundreds of brahmacharis. Bangladeše mes turime šimtus brahmacharių. But some of them are stealing. Bet kai kurie iš jų vagiliauja. So when I was making this point in the closing, in the sharing ceremony, some of them were saying, Mataji, from now on I will not steal any feminine energy anymore. Tai kai su kai kuriais iš jų kalbėjausi uždarimo ceremonijoje ir jie man sako, Mataji, aš nuo šiol daugiau nebevoksiu moteriškos energijos. Yes, they completely got the point. Jie visiškai suprato, apie ką aš. So let me continue reading quickly here. Tai tęsime dabar skaitimą. So Prabhupada continues in the purport. Taigi, Prabhupados komentaras tęsiasi. Kshatriyas and grihastas, however, actually need the encouragement of their wives. Kšatrijos ir grihastos jiems reikia paskatinimo iš savo žmonos. In order to execute their duties. Tam, kad galėtų vykdyti savo pareigas. Indeed, a grihasta or kshatriya cannot properly execute his responsibilities without the association of his wife. Tiesą sakant, kšatriai ir grihastos negali tinkamai vykdyti savo pareigų be savo žmonos paramos. Sri Chaitanya Mahaprabhu personally admitted that a grihasta must live with a wife. Sri Chaitanya Mahaprabhu atvirai sutiko, kad grihasta privalo gyventi su savo žmona. This took me many years to understand. Tai pareikalavo daugelio metų, kad galėčiau tai suprasti. Yeah? I was always thinking, why does a grihasta need the wife maybe to cook or this or that? Aš galvojau, kam tam grihastai žmona, gal kad valgyt pagamintų ar kam čia. I did not understand that this was meant in subtle ways, in the energy ways. Nesupratau, kad tai turėjo subtilę potekstę susijusią su energija. So then Prabhupada makes the next interesting point. Na ir Prabhupada toliau sako į kitą įdomų dalyką. He says kshatriyas were even allowed to have many wives. Kšatriams netgi buvo leista turėti daug žmonų. To encourage them in discharging the duties of government. Tam, kad jie galėtų būti tinkamai paskatinti vykdyti savo atsakingas vyriausybės pareigas. So I was for many years thinking, why did these kshatriya kings have many wives? Aš daug metų galvojau, kodėlgi tie kšatrijų karaliai turėdavo daug žmonų. Were they so lusty that they could not be satisfied with one wife? Ar jie buvo tokie geidulingi, kad negalėjo būti patenkinti su viena moterim? Ne. No. They were such heroic leaders that one wife did not give enough feminine energy for them to be empowered. Jie būdavo tokie ypatingi ir stiprus lyderiai, kad viena moteris neturėjo tiek energijos, kad galėtų They jiems needed suteikti. many wives. Jiems reikėjo daug žmonų. And they were taking up all that powerful feminine energy from each and every one of them. Jie taip pasimdavo tą energiją galingą iš kiekvienos moters. And that empowered them to be very heroic heroes, Ir tai leaders. suteikė jiems galios būti labai tokiais herojiškais lyderiais. That's why they were allowed to have many wives. Dėl to jiems buvo leista turėti daug žmonų. Interesting, isn't it? Ar įdomu? I find this very interesting. Man tai labai įdomu. Yes. How Krishna's system is so perfectly designed. Kaip Krišnos sistema yra tobulai surėdyta. Yes. Let me quickly finish this thing. Tai greitai this pabaigsime. purport. The association of a good wife is necessary in a life of karma and political affairs. Geros žmonos palaikymas yra būtinas
karminėme gyvenime ir politinėse reikaluose. And here karma means fruitive activities. Kama. Kamas, tai kama reiškia karminė veikla jo. So any man who earns money needs a wife to be inspired. Tai kiekvienas vyras, kuris uždirba daug pinigų, jam reikia žmonos įkvėpimo. That will bring him to his topmost performance. Tai jam suteiks galimybę išnaudoti visą savo potencialą ir gerai pasirodyti. If that power of inspiration is not there, he will just kind of hang around there, you know? Jeigu to įkvėpimo nebus, tai jis tiesiog ten plauks pasroviui ir... To execute his duties properly, therefore, Maharaj Priyavrata took advantage of his good wife Bahasmati. Dėl to, kad galėtų tinkamai vykdyti savo pareigas, karalius koks? Priyavrata, ačiū. Tiesiog pasinaudojo savo žmonos energiją. Who was always very expert in pleasing her husband. Kuri buvo tikrai ekspertė, kaip patenkinti savo vyrą. By properly dressing herself. Gražiai apsirengdavo. Smiling. Šypsodavosi. Exhibiting her feminine bodily features. Rodydavo savo moteriško kūno bruožus. Queen Bahasmati always kept Maharaj Priyavrata very encouraged. Ir Bahasmati nuolat skatindavo savo vyrą. And thus he executed his governmental duty very properly. Ir dėl to jis galėjo savo pareigas vyriausybėje išpildyti labai gerai. So now the question very often comes from the ladies. They say, so how are we the power of inspiration? Ir moteris šioje vietoje dažnai klausia, tai kaip mes esame kokiu būdu mes esame tai įkvėpimo galia? So is it the only thing we have to do is to dress nicely and smile and glance and walk about, or what? Ar mes turime tik tai tiek, kad gražiai apsirengti ir gražiai vaikščioti ir klapsėti akytėm? Well, it's definitely one part of it. Na taip, tai yra vienas iš aspektų. Most men like to have a feminine, beautiful wife. Dauguma vyrų nori turėti gražią moterišką žmoną. It's the difference which attracts. Tai yra tas skirtumas, kuris traukia. Yes, for a man, feminine, qualities and beauty is attractive because it's so different. Na, vyrai, tas moteriškas grožis yra toks patrauklus dėl to, kad jis visiškai kitoks. And he likes to be the hero for her. Ir jis nori būti herojumi jai. Yes, but this external behavior is not everything. Bet tas išoriškas elgesys, tai dar ne viskas. The main way how we women can be the power of inspiration is by taking the subordinate and humble position. Pagrindinis būdas, kaip moteris gali būti įkvėpimo galia, tai užimdama tą pavaldumo padėtį. That's the main way. Tai yra pagrindinis dalykas. Yes. Doesn't matter how beautiful and feminine she is, if she doesn't take the subordinate position, she cannot be the power of inspiration. Nesvarbu, kokia ji būtų gražuolė, bet jeigu ji nebus nuolanki ir neužims tos žemesnės kaip pozicijos, tai nebus tinkama. This understanding actually makes it nice and beautiful and attractive that we women take the subordinate position. Na ir kai suprantame tai iš šitos pusės, tai pasidaro netgi gražu ir malonu, kad mes moteris esame kaip ir pavaldžios vyram. Many women have shared with me that it takes the bitterness away from this women having to be humble and subordinate. Kurios moteris, daug moterų pasidalino su manimi, kad tai tas kartėlis buvimo kažkokia žemesnė išnyksta. Yes, because we understand there's a higher purpose to it. Nes mes suprantame, kad tam yra aukštesnis tikslas. Yes, in this way we give our energy to him and let him be the hero. Tokiu būdu mes duodame savo energiją jam ir leidžiame jam būti herojumi. So, and what this all
means practically we will continue on Saturday. Na ir šeštadienį pratęsime ir sužinosime daugiau praktinių aspektų šio On klausimo. Saturday we will read one more powerful purport. Ir šeštadienį mes paskaitysime dar vieną labai galingą komentarą, Oh, where Prabhupada really, he slams the fist on the table. kur Prabhupada tikrai trenkia kumščiu per stalą And he says a few heavy things. ir pasako tam tikrų sudėtingų dalykų. But once we understand, it becomes very clear and very attractive, actually. Bet kai tinkamai tai suprantame, tai pasidaro labai aišku ir patrauklu. Yes, and it makes it very clear what important role we women are meant to play. Ir tai išryškina, kokią svarbią rolę mes moteris turime. Yes, so we continue on that on Saturday. Ir mes pratęsime tai And šeštadienį. we will not be here, but in the main tent. Bet būsime ne čia, o pagrindinėje salėje, kur yra altorinis. Okay? Let me see quickly if there's one question. Na, turiu laiko vienam klausimui. My voice is finished. No one question. Nėra jokių klausimų. You're all speechless, is it? Netekote žado. The men are always very happy with this. Yes. Vyrai visada labai patenkinti šiam paskaitom. Yes. You will be even more happy on Saturday. Dar laimingesnis būsite šeštadienį. Man nepatinka, kad mes esame traktoriai, jie Ferrari, aš If you norėčiau really būti want Ferrari. to, you will be next life. Jeigu labai nori kitą gyvenimą būsi. Ir tai gali būti. Next rytoj. life, you can have Ferrari body. Kitą gyvenimą gali gauti Ferrario kūną. Now you understand, yes. Okay, so we'll finish there. One quick question. Okay. Noriu paklausti, galbūt moteris ir vyras abu gali būti herojai. Tiesiog vyras galbūt galėtų būti didesnis herojus negu moteris, kad gerai jaustųsi, bet abu gali būti herojai. She would like, She would like to ask, maybe both men and women can be hero, but just men can be a bigger hero so that they both feel good. Well, woman being hero is in this thing that she plays her role in such a way to make the man hero. Moters herojiškumas pasireiškia tuo, kad ji herojiškai padeda vyrui būti herojumi. Yes. And actually it's the quickest way to give up the false ego. Na ir tai yra greičiausias būdas nugalėti savo netikrą ego. Yes. Because in order to go back home, back to God, we have to become humble. Nes tam, kad grįžtume atgal pas Dievą, mes turime tapti nuolankus. So being in a woman's body, best chance to practice that. Būnant moters kūne, tai gauname geriausią galimybę. Yes. We only have to take the subordinate position towards men. Tiesiog reikia užimti tą nuolankę poziciją ir būti pavaldžiai vyrui. Our path to give up false ego much easier. Mūsų kelias nugalėti netikrą ego yra žymiai lengvesnis. As we mentioned yesterday, man has to lead and take charge. Vyrai turi vadovauti ir imtis atsakomybės. And to do that without false ego, wanting to be part of it, that's very difficult. Na ir daryti tai be netikro ego yra labai sudėtinga. So this tendency of wanting to be the false ego, that is a manifestation of the wanting to be the hero. That's the manifestation of false ego. Na tai norėjimas būti herojumi, tai yra netikro ego pasireiškimas. So as we were saying yesterday, to lead without false ego as humble servant, that's a huge challenge. Taigi būti tikrų lyderių be netikro ego tai yra didžiulis iššūkis. So we women actually have the easier deal. Taigi mums moterims yra lengviau. Yes. Okay. We'll leave it at that. So if anybody is interested to get the book, please come up. You can have it now. Jeigu kažkas norėtų įsigyti knygą, prašau prieikite dabar, galite tai padaryti dabar.
The Lithuanian one is €7, and the English one is minimal donation of €5, not under €5. Otherwise, I don't manage to cover my printing expenses. Taigi lietuviška versija kainuoja €7, na ir angliškai yra už paaukojimą, bet na ne mažiau 5, nes kitaip nepadengia spausdinimo išlaidų. Srila Prabhupada ki, Samaveda Bhaktivinoda ki, and Gaura Premanande. Haribol. Haribol. Thank you.